Toliau išgirsime jungtinį moterų chorą atliekantį Ateisiu tylią naktį. O po to jungtinis mišrus choras atliks pačios dirigentės harmonizuotą dainą Tylus harmonikos tonai. Akompaniatorės Rita Mačiulaitinė ir Zita Prašmataitė. The combined women's choir will now sing I Will Come Late at Night, followed by the combined mixed choir singing Quiet Tones of the Harmonica. Thank you.
Ir namo, lakštiniau.